Sveikučiai. Užtroškęs elkis beprotiškai. Čia Rašnis iš Silveretos. Šį sezoną pirmą kartą atvariau į Silveretą. Orai buvo tokie nelabai kokie šią savaitę. Užėję buvo daug lietaus ir apačioj sniegą nulijo slėnyje. Kažkur sniego zona buvo apie 1700 metrų. Tai va Silvereta. Ten vat ežeras Štauzėje, Užtunkos ežeras yra 2000 aukštyje. Ten yra namukas stovi toks. Ir ten, aišku, čia nesimatys, geltonų busikų daug vat. Tai jie ten atveža į 2000 aukštį. Ir sąlygos čia šties apačioje, jeigu ten pavasaris toks visiškas, tai čia vat virš 2000 aukštyje. Labai puikiai žiema. Ir kai ten apačioje lijo, tai čia vat snygo. Tai faktiškai pauderinis visą savaitgalis, tai vakar buvo pirmą dieną, tai jau matosi, kad neblogai taip prapjaustyta. Vat, hebra varo va ten lipa į leisis stačiu, ten šlaitų matyt. Bet nežinau, čia jie labai lėti, tai irgi man paklaustukų, ten man atrodo, ten biškyje gal grybą pjauna arba pirmą kartą gal ten kažkur varo. Nes paprastai ten nieks ten neskiturina į tą, čia nebent galima. Nu čia aišku, kieti tik tai skiturina ten kieti, nes čia yra ir lavidinio pavojaus nemažai. Ir iš tiesų status šlaitai tokie. Nėra tokių, kad kaip čia vat dirvonų tokių, kuriuos gali pjaustyti be visiškai, faktiškai be pavojaus. Žemiau čia vat buvo. Ten vat lavinas buvo sukeltas kažkieno, kai traversuoja šlaitas statų. Nu ir ką, aš tada trumpai gal situaciją apžvelgsiu. Tai buvo, kad nedariau video kažkaip šiais metais. Tai buvo per naujus metus atvažiavę Julius, Ernestas su šeima, Mindaugas, tai smagiai sutikom naujus metus. Tai Juliau tau linkėjimai, Ernestai, tai jau ir kitiem metam jau užsisakė. Tai smagu. Pas mane daug viską, 2 kambariukus nuomoju šią žiemą. Tai viskas yra pas mane užsakyta jau senai. Gruodį viskas užsakė. Liko tik tai laisvų datų, tai kažkur nuo apie kovo vidurį. Ten visas vasaris viskas užbukinta. Kovo pradžia irgi visai užbukinta. Tai tokie man darbymetis pats. Labai sunkiai surandu laiko. Buvo vat nemažai, kai šaltis čia tas laikėsi. Buvo nebloga, iš tikrųjų, neblogų dienų paslidinėti. Bet man tai nesukrito aplinkybės ir buvau dar gripų. Teko prasirgti ir paskui visą šeimyną iškrėtus dar teko padėti sergantiems. Ir kas čia laukiu, vasarį laukiu, atvažiuos Donatas iš Londės, tai tikiuosi su tavim čia atvaryti, Donatai. Pavaryti kažkokį skituriuką lengvą. Čia tokiem begineriams nebloga tokia vieta. Yra ir tokių kurie ant slidžių stovi. Yra tokių ir visiškai lengvų vietų. Ir yra tokių kularčikų, kaip čia tokių, kuriuos jau reikia plūgų nenusileisi ten. Reikia jau čia mokintis powder turnus, pauderinius pasukiukus daryti. Vat.
gražu labai. Gražu labai. Lavinų labai daug. Na, nes čia buvo iš pietų dabar užėjęs. Buvo ciklonas iš pietų, tai pietiniai sniegas ten pietiniai pusėje daugiau nusėda. Paskui tai čia lietus varė ir tik vat aukštai. Gerai, vat turim silveretą, tai važiuoja 2000. Ir jeigu ten visur lyja, tai čia sninga. Tik tai aišku, ant lavinių šlaitų reikia atsargiai tada nesirauti. Kai čia mačiau lavinis pavojus antro lygio, bet tai kažkaip labiau atrodo, kad tarp antro ir trečio. Lavynų tai labai daug matėsi pakeliui. Ir šiaurinėse pusėse tiesiog nuo šlapio sunkaus sniego ten turbūt ėjo. Nu ir ką, čia daug, kažkaip paskutinių šitą sezoną daug aš čia noriu atvaryti, bet chebrytė dar kartą noriu priminti. Visi kažkaip tikisi, kad pas mane ten tų vietų pastoviai yra. Tai tų vietų, pasakysiu taip, kad pastoviai nėra, ypač kai yra atostogos vaikų. Tai bando įsiprašyti ir vieni, ir kiti. Bet viskas, nežinau, pas mane vasarį vidurys, tai užimta. Galiu tik tai nebent ten kokius 2 žmonės priimti į vieną kambariuką, bet ne vasario vidury. Ir klausinėjau žmonės apie pavasarį, apie gegužį. Balandį nusprendžiau, kad visą būsiu užsidaręs. Toliau visokius namų darbus ir remonto darbus darysiu. Ir nuo gegužės vidurio kažkur atsidarysiu. Tai jeigu kas nori atvaryti vasaros sezonai, tai vat atidarysiu, ko gero, kad paskutinę vasario savaitę atidarysiu vasaros sezonui. Tai iki to laiko, jeigu kas nors atvarys su šeimyna, tai ypač populiariom datom, ten nuo Liepos rugpjūtį, tai jau iš anksto tada derinkit, nes tiesiog tas paims greitai, užbukins ir neturėsiu jau ką pasiūlyti. Dažniausiai visi jau ten prieš atostogas pradeda ieškotis, tai pas mane dažniausiai populiarios datos iškart, kai tik atidarau, būna užbukintos. Tai va, tokie reikaliukai, žodžiu, nesnaskit. Ir oi, sunku paškuoti į viršų, bet kažkaip daug skitūrų, nežinau, praeitą iki naujų metų, man atrodo, 5 padariau. Ir dabar šitais metais liktai 5 yra, jeigu neklystu, tiksliai tai neskaičiau. Tai va tokie reikaliukai, daugiau neturiu ką labai čia pripasakoti. Reikia susikaupti vat į viršų. Čia vat mano viršūnė matosi. Šitą. Iš šono pasuksim gal. Vat čia turėtų. Kolaras, kur nupjaustytas kažkur. Galvata vat tikriausiai. Čia buvęs kažkada labai senai, kai tik tai ten skiturint pradėjau. Tai 700 kažkur metrų yra pakilimo. Heneskop vadinasi. Ir čia vat irgi būtų smagu, bet vėlai startavau, tai noriu trumpą padaryti šiandien. 4 valandą paskutinis autobusiukas išvažiuoja, tai reikia, ten chebra varo. Ten dariau ten skitūrą į tą šlaitą. Pernai po naujų metų ten man buvau padaręs.
Daug chebros, faina, faina. Oras fantastiškas. Naktis irgi jau tokios su nedaug šaltuko. Va, kiek pauderiuko tai pažiūrim. Šviežia. Na. Išmesta. Gerai, 10 cm kokio. 10-15. Neto išmestam, tai labai gerai. Paskui būna ten kokį pavasariop, jau kovo mėnesį. Tai visas šitas